Sveiki, Evaldai, Evaldai, debilė, tu nebūk rasistų valorantė, šlepa, žinau viską, šlepa, tu paskutinė, blėt. Rasistų galima tik per paladinus būt, maldamba, neduoda tau gilų, jis jūs imposter yra. Žinai, kokia jo odos spalva po to kaukė yra. Tavo draugai, tavo linkė gerą 27 gimtadienį ir linkė, kad tavo komanda patektų kuo mažiau rusų ir jo davodžio tavęsimis buvo balta, tai tu visi kitą kartą.